Sveiki, ką turim toliau, sausį didelė žiema už lango Lietuvoje, bet ir krepšinis tuo pat metu tęsiasi, Eurolygai įsivažiavus, Lietuvos krepšinio lygos peripetijos irgi tęsiasi ir pradedu nuo trečiadienio apšilams Europos taure, Turkijoje viešės Panevėžio 7bet Lietkabelis, Ankaros Turk Telekom varžovas, galima pavadinti, yra Čanoko derbis ir lieka 3 turai iki reguliariojo sezono pabaigos Europos taurėje, Lietkabelis nuo 6 vietos garantuojančios poziciją atkrintamosiose atsilieka 2 laimėjimais, tai reiškia, kad nesėkmė Turkijoje realiai uždarytų visas duris į atkrintamasias, tad žūtbūtinis mačas laukia Aukštaitijos klubo. Vis dėlto Ankaros Turk Telekom yra visai kitokia, negu mes ją matėme Panevėžyje, kuomet buvo stebuklingas sugrįžimas su Gedimino Oreliko tritaškiais. Pastaruoju metu Turkijos klubas pradeda demonstruoti rezultatus, 3 pergalės paeiliui Europos taurėje ir toks didysis trejetas jau šioje komandoje yra susidaręs. Tyronas Wallace'as, Jamesas Palmeris ir Stevenas Inokas, tikrai žinomi vardai Europoje ir panevėžiečiams bus nelengva, turint omenyje, kad vis dar negali žaisti Martynas Varnas, negali žaisti Paulius Valinskas ir kuo toliau, tuo labiau atrodo sunku yra tokiame lygyje traukti komandai pergalės 2 žmonėms, Davidui Sirvidžiui ir Gediminui Orelikui trūksta didesnės pagalbos ir gaila, bet nematau Lietkabelio laiminčio Ankaroje, galvoju, kad pergalę iškovos Turkijos klubas. Apšilame su Europos taurėje ir einame dabar prie grandų, Europos tikrųjų krepšinio grandų. Eurolygos finalo pakartojimas įvyks ketvirtadienį Madride. Realas prieš Pirėjo Olympiakos, vis dėlto abi komandos šias rungtynes pasitinka ganėtinai stipriai išretėjusios ir labiausiai tai jaučiasi priekinėje linijoje. Realas vis dar žaidžia be Valterio Tavareso, tuo metu Olympiakos ne tik nebeturi Mustafa Falo, bet ilgam prarado ir Nikolą Milutinovą, kuris tiesiog užlipo ant komandos draugo kojos, Kosto Papanikolau ir tikrai labai ilgam iškrito iš rikiuotės. Olympiakos grįžta į rinką ieškoti vidurio puolėjo, bet vis dėlto bent jau kurį laiką turės versti su tuo, ką turi ir vidurio puolėjo pozicijoje dabar vienintelis Filipas Petruševas gali paimti gerų minučių, tad Madride tikrai nemažai matysime Olympiakoso small bolo su Aleku Petersu ir Kostu Papanikolau priekinėje linijoje. Galbūt kažkiek prisijungs ir Lukas Sikma, bet jį taip pat kamuoja sveikatos problemos visą sezoną. Vis dėlto praėjusią savaitę buvo pažemintas Madrido Realas ir jų forma irgi yra kritusi, tiesiog nieko negalėjo padaryti Monake. Ir tas formos pakritimas susijęs ne tik su sveikatos problemomis, bet ir su labai prasta Facundo Campaso forma. Nėra ką lyginti, kaip argentinietis pradėjo sezoną ir kaip atrodo dabar. Ir neturėtų jam būti lengvas vakaras ir ketvirtadienį, nes kitoje aikštelės pusėje bus elitinis gynėjas Tomasas Vokapas. Tuo metu Pirėjo Olympiakos sezonas visas banguoja, pralaimėtas ir Graikijoje, Atėnų derbis ir minėjau tas problemas, tikrai nelengvi laikai, ypatingai, kad žinant, kad Olympiakos dar tikrai negali jausti saugus dėl vietos atkrintamosiose. Šiose rungtynėse manau, kad turės priekinį liniją didžiulį pranašumą Realas, kurie su Geršonu Jabuselė turėtų ten dominuoti. Visgi Olympiakos yra sukurta tokia sistema gynybinė, kad ją triuškinti net ir iškritus pagrindiniams žaidėjams yra labai sudėtinga, ten mechanizmas daugiau mažiau veikia, taip kad prognozuoju, karališkasis klubas iškovos pergalę vienženklę persvarą. Su ketvirtadieniu tieko, penktadienį laukia labai smagus mūšis Stambule, Anadolu Efes prieš Monako ir kai žaidžia šios 2 komandos visada galime laukti fejerverkų puolime ir tie fejerverkai simboliška praėjusią savaitę buvo labai skaudus Ispanijos grandams. Anadolu Efes sutriuškino Barceloną, tuo metu, kaip jau minėjau, Monako nepaliko jokių vilčių Madrido Realui, tad bus labai įdomu palyginti šių komandų dabartinės sportinės formas tarpusavyje. Shainas Larkinas ir Maikas Džeimsas, žinoma, čia yra numeris 1 akistata, tiek vienas, tiek kitas žaidžia fantastiškus sezonus. Per pastarąsias 10 rungtynių Shainas Larkinas yra naudingiausias Eurolygos žaidėjas, vidutiniškai 23,8 naudingumo balo vidurkis. Antras yra nekas kitas, o Maikas Džeimsas 23,2 naudingumo balo vidurkiai ir ši mikrodvikova yra jau įdomi labai kelis pastaruosius metus, o matant dabartinės jų formas, tai dar prideda daugiau puošmenos šioms rungtynėms. Anadolu Efes šiemet patyrė labai daug apmaudžių nesėkmių ir kol kas yra toli už atkrintamųjų ribų, bet mes žinome Anadolu Efes, kaip būdavo prie Ergino Tamano, visada antroje sezono pusėje jį jungdavo aukštesnę pavarą. Panašu, kad vien pergalės triuškinamas prieš Barsą ir prieš Bolonijos Virtus signalizuoja, kad Anadolu Efes grįžo ir Vilas Klaiburnas, taip kad pilna sudėtis. Monako taip pat jau turi visus žaidėjus, po suspendavimo grįžo Elio Kobo, taip pat atrodo Jordanas Lloydas galiausiai išsigydė visas savo sveikatos problemas, tad reziumuojant viską laukia super įdomi dvikova ir prognozuoju gražią, rezultatyvią kovą ir pergalę iškovos, manyčiau, keliais taškais šeimininkai Anadolu Efes.
Penktadienį apšilsime su labai smagiais fejerverkais Turkijoje, bet vis tiek pagrindinis vakaro mačas mums bus Belgrade, kur kovos Žalgiris su vietos Partizan. Kaune vis garsiau groja italo disko, žmonės tikrai pradeda tikėti vėl iš naujo Žalgirių, tai labai daug įpūtė tos vilties praėjusios savaitės kova su Fenerbahče. Žalgiris sužaidė geriausias sezono rungtynes ir nors dar sunku kalbėti apie kažkokią rimtą kovą dėl atkrintamųjų, tai skiria žalgiriečius nuo 10 vietos vis dar 3 pergalės, bet bent jau šitos rungtynės Partizanė turėtų parodyti tikrąją Žalgirio poziciją, dėl ko mes dar šį sezoną kovosime, nes šiemet jau matėme atveju, kuomet Žalgiris sužaidė atskiras geras rungtynės, bet po to seka labai nuvilintis mačas, taip kad sunkiausia turbūt sezono išvyka Stark Arena ir tai turėtų atsakyti nemažai klausimų. Ar tikrai mes pradėsime matyti prie Andrėja Trinkerį stabilų ir gerą Žalgirį, ar vis dėlto toliau tas sezonas tai banguos ir mes tiesiog vilksimės prie Eurolygos turnyrinės lentelės dugno. Partizan iš savo pusės praėjusią savaitę pralaimėjo Atėnuose, tai tikrai neprideda Žalgiriui jokių pliusų, bus tikrai motyvuoti, sulaukė ir Kevino Panterio sugrįžimo, grįžo ir Aleksa Vramovičius, super talentinga puolime komanda, Željko Obradovičius prieš Andrėją Trinkerį, kuris taip pat treniruos prieš savo buvusią komandą, taip kad simboliškas mačas laukia ir italui. Gyvybiškai abiems komandoms labai svarbios rungtynės, kadangi ne tik Žalgiris dar toli svajoja apie krintamasis, bet net ir Belgrado Partizan šiuo metu yra tik 11 vietoje, nors potencialiai tai yra finalo 4 kalibro komanda, taip kad turėtume matyti žūtbūtinę kovą ir mano prognozija dėja, kad Žalgiris paskęs Stark Arenos pragare ir prognozuoja Partizan pergalę 7-12 taškų intervalę. Po kovų Europoje šiek tiek atsipūskime, grįžkime į savo kiemą ir šeštadienį laukia intriguojantis susitikimas Lietuvos krepšinio lygoje. Vilniaus Vulfs prieš Klaipėdos Neptūną ir permainos Vilniuje galiausiai įvyko. Kęstutis Kemzūra pasitraukė arba buvo patrauktas, kas ten žino, kaip ten galiausiai buvo, jo vietą bent jau kol kas užėmė Nedas Pacevičius ir Europoje šansai kovoti dėl kažko prarasti, Karaliaus Mindaugo taurė irgi jau yra praeitis, lieka tik Lietuvos krepšinio lyga, tai būtų logiška leisti Nedui Pacevičiui, manau, dirbti iki sezono pabaigos ir žiūrėti, kas gausis, vis dėlto tai yra ganėtinai charizmatiškas, labai perspektyvus specialistas ir didelis išbandymas Pacevičiui jau bus savaitgalį į jų tvirtovę, į ASG areną atvyksta Klaipėdos Neptūnas, kuris pastaruoju metu tapo labai stabilus klubas, buvo per vieną metimą nuo Karaliaus Mindaugo taurės finalo ketvirto Ignas Sargūnas prametė iš po krepšio, bet stabilumas atsirado, o tą stabilumą ypatingai palaiko Ąžuolas Tubelis, kuris tapo komandos stuburu. Neptūnas su juo kontroliuoja lentą, gali bėgti greitą puolimą ir Ąžuolo Tubelio talentas jau pirmaisiais mėnesiais sugrįžus po Amerikos daro didelį įspūdį. Neptūnas, manau, kad šiemet bus visiems kietas riešutas, su kuo be susitiks LKL ketvirtfinalį ir kas ten žino, galbūt pateiks ir kažkokią staigmeną ir manau, kad tuo puikiausiai galėsime įsitikinti savaitgalį. Šeštadienį prognozuoju sunkią Vulfs pergalę keliais taškeliais. Nu ką, šią savaitę tiek, labai nesušalkite, nesirkite ir tą progą prenumeruokite ir mano kanalą. Iki kito karto.